29-ame BetSafe LKL pirmenybių sezone bent 3 kartus pametė kamuolį Karalius. Taigi su kamuoliu Lekūnas, dar vienas jo bandymas ir pagaliau pralaužė Elvinsą. Svečiam iš Utenos. Mažokai Lekūnas, kur ryto gynyba. Reikti perdavimą, tačiau viskas baigėsi klaida. Greitas puolimas Norbinskis. Gusti Milleris, kokios staigios rankos, apvagė Vaidą Kariniauską ir pabėgęs grūdo kamuolį. Šulskis, ką šiandien užvalgė Vytas, neįsivaizduoju. Nepavyko derinys su nugarinė užtvara, o čia Gustys žiūri savo taškus. Tai toks Gecevičiaus sprendimas. Prieš paskutinę pirmos rungtynių pusės minutę Milleris plius 5. Pritarčiau tau su, ir šiai prielaidai. Patrikas Milleris. Jeigu jis ir didelė ranka, kaip teniso kamuliuką paėmė krepšinio kamulį rankas. Patrikas Milleris tiesiog to penketas labai mobilus, bet tikro sunkiojo polėjo Girdžiūno. 3 taškai. Atmestas kamuolys iš vidaus į lauką, Girdžiūno 3 taškis yra taiklus. 40 pusčiui. Atmestas kamuolys Gecevičiui. Čiukšt. Dar jau pirmą ar antrą atakos sekundę. Martynas tokiu rezultatu. Susikeitė ginamaisiais. Milleris prieš Bubą. Na ką, buvo atsitraukė, jeigu prieitų. Matuliu, atsiprašau, Šulskiu ir Giga. Opa! Ir Gintautas Matulis. Sekas. Na, vilniečiai dabar turi mirti aikštėje. Lekūnas, koks perdavimas. Ar tu tai matei? Atsitraukė Donaldas Kairys. Gal žaidėjai netikėjo, kairė sistema. Komanda buvo sugriuvusi. Bet sudėlsė Kariniauskas, bet pelno taškus. Dar gražino Millerį į aikštę. Žydrūnas Urbonas. Dar kartą Milleris iki galo. Varžovai beveik nebesigina. Tai aišku, ten tai buvo ir suklaidintas varžovas ir žingsnelis iš šono. Lygis. Kągi, baigėsi rungtynės. Fantastiškas Utenos Uniclub Casino Juventus pasirodymas. Sumala į miltus varžovų suteniškiai 111. 111, taip, tai ne klaida. 89.